Tai treneriai su pergalė, kokios emocijos? Superinės. Kas šiandieną lėmė tokį jūsų auklėtinių nužvėrišką kovingumą? Disciplina. Visų pirma, mes tikėjom tą pergalę, aš sakiau, reikia kovoti iki galo ir daryti tai, kas susitarė. Ir aš manau, kad vyrai praktiškai viską įgyvendino, ką treneriai buvom suplanavę, tai va, tas dėl to smagiausia. Ir aš manau, tai įkvėps jiem pasitikėjimą savo jėgom ir treneriam taip pat, nes visi norim laimėti tokį. Labai skirtingų Šiaulių komandos veidų atrodo galima pamatyti. Vieną tokį kaip šiandieną žvėriško kovotojo ir galima matyti visiškai nekovojančio. Kas tą lemia? Psichologija. Daug šiemet varžybų, aš minėjau praeitoj konferencijoje, daug varžybų mes, jeigu kovojame lygioj, kovoja tris kėlinius, mes iki pat galo išlaikom tą lygį. Jeigu mes pirmą kėlinį mums nepasiseka ir komanda praranda visą savo veidą, nu, tarpsime, nei gynyboje, nei polime, jie tarsi pamiršo visas taisyklės. Va čia yra, ir čia aš manau dėl jaunatviškumo. Šiaulių komandos gerbėjai šiandieną turi ko džiaugtis jum pačiam kaip treneriui. Ką reiškia šitokia pergalė tokiame nepaprastai sudėtingame sezone? Tai va būtent, jeigu būtų eilinis sezonas su stabiliais laimėjimais, pralaimėjimais, tai nu, būtų gal eilinė pergalė. Bet kadangi mūsų sezonas šitas labai sudėtingas ir labai retai mes džiaugiamės tom pergalėm, tai va kiekviena tokia pergalė, ypač prieš Lietkabelį, kuris tikrai yra super sukomplektuotas, stovi turnyrės lentelės viršuje. Čia, nu, galima sakyti, neįlinis įvykis. Tai nieks netikėjo, kad pasne komanda LKL laimės prieš turnyrės lentelės viršuje esančią komandą. Tai čia dar didesnis emocijų pliūpsnis. Grįžtant prie krepšinio ir grįžtant į ketvirtą kėlinį, atrodė, kad Lietkabelis jau perlauš rungtynių eigą, atrodė, kad jūsų komanda tikrai nebeturi jėgų ir vienas po kito metimai skrėjo pro šalį, bet vis dėlto pavyko tame, su kurioje pavyko išnerti galvą pirmiems. Kas ten atsitiko? Aš atsimenu, buvo 61, 54, mes gavom 8-0 atkarpą, gavus 62-61, paėmiau taimautą ir vyrai padarė tai, kas susitarė. Įmetėm, aš manau, tas ir davė tokia emocinė, kad mes sugražinam persvarą, kad ir minimalę, ir sugrįžom varžybose.